Štai taip atrodo mūsų ofisas. Mes jau einame į finalinę tiesią liniją. Ir čia esame įrengę 2-3 darbo vietas. Tuo džiaugiamės. Turime gerą šviesą. Turime šviesią erdvę patalpą. Dar ne viskas, ne visi baldai pastatyti. Dar ne visus įsigijome. Tačiau jau turime darbo stalus, kėdės ir vietas, kur galime darbuotis, kurti, generuoti, diskutuoti. Tuo labai džiaugiamės ir tikimės labai gerų ir produktyvių metų. Taigi ačiū visiems, kas mus palaiko, ačiū visiems, kas mus remia, ačiū visiems, kurie yra kartu su mumis tam, kas atitumėm Vilties arką Panevėžyje. Ačiū kiekvienam iš jūsų.